Labas vakaras, jūsų dėmesio į ketvirtadienio init žinių tarnybos parengtos naujienos. Kviečiu žiūrėti. Moters gyvybę nusinešusi tragedija Nemune. Laivas be techninės apžiūros keleivių per daug, o laivo kapitonas įkaušęs. Europos saugumo ir bendradarbiavimo organizacijos asamblėjoje susikibo Lietuvos ir Rusijos delegacijos. Šalies gyventojai mažai ką tai išmano apie oro skrydžius ir savo teises. Kauno pilies dauboje ne tik pramogos ir linksmybės, kauniečių čia tyko ir pavojai. Rio de Žineiro olimpiadai besiruošiančiai Lietuvos vyrų krepšinio rinktiniai duotas startas treniruočių stovyklai. Nemune virtusio pramoginio laivo savininkas buvo įkaušęs, plukdė per daug žmonių ir nepasirūpino laivo techninę apžiūrą. Tokios detalės aiškiai tyrint nelaimės aplinkybes, kuomet Karaliaus Mindaugo karūnavimo dieną Nemuno ir Nevėžio upių sankirtoje apvirto laivas su 11 žmonių, o viena moteris nuskendo. Kauno rajone valstybės dienos šventės baigėsi tragedija. Apvirtus pramoginiam laivui, kurio plaukė 3 šeimos su mažamečiais vaikais, viena moteris nuskendo, kitus žmonės puolė gelbėti netoliese šventę kaimo gyventojai. Šie šoko į vandenį pasitelkė visas turimas priemonės ir visas valtis, kad tik pavyktų išsaugoti daugiau gyvybių. Nelaimės metu nei vienas iš laivų plaukusių asmenų nevilkėjo gelbėjimosi liemenės. Viena moteris jau nebeplaukė. Buvo pora vyrukas su mergina, tai jie labai sunkiai, jau jie įsteko ištraukti, jau patys nebegalėjo. O vienas vyras dar savo mėgom išlipojom, padėjom, daplukdėm iki kranto su pripučiamu kajaku ir jau patys išlipo kitus jau teko padėti jiems iš vandens. Kaip jau ją ištraukė tą moterį, jau matėsi, kad yra labai mažai šansų. Gėrusi, atvirom akim, vyzdžiai nereagavo į šviesą, pulso nebuvo, bet vis tiek pradžioje gaivino pats tas vyras, kuris ją plukdė, partempė, ir kitas vyras, kol aš pribėgau, po to aš dar visą valandas ją stengiuosi atgaivinti ir tada atvažiavo jau gelbėtojai. Gyventojai pasakoja, jog laivas galimai užplaukiant seklumos ir kapitonų jo nesuvaldžius šis apvirto. Šiame vandens ruože trūksta tvarkos ir jis mažai prižiūrimas, taip pat stebino ir specialiųjų tarnybų darbas. Greitoji pagalba visiškai nesiskubino, gyventojai prigėrusią moterį gaivino gerą pusvalandį, atvykusiems medikams beliko tik konstatuoti mirtį. Tai pirmas gal policijos sulėkė, ne tarnybos, o paskui gaisrinės, o greitoji paskutinė. Jau reporteriai buvo. Galim sakyti, nepasiruošę gal netgi tokiam atvejam? Ne, jo, kaip ir sakė, mes sakom, gal kur, kaip skambinam visi vienas du, ten aišku, jie tik klausinėja adresų tikslių, nieko nesako, ką daryti, o grinai klausinėja, kokia vieta, kokia ten, nu tai sakom, gal yra kokias tarnybas, kad laivą atplukdyti, kokį, skaitusi, sakė, kad neturi. Vidaus vandenis prižiūrintis specialistai sako, jog vieta, kur įvyko tragedija, prieš porą dienų buvo kruopščiai patikrinta ir visos galimybės, jog nelaimė įvyko dėl povandeninių seklumų, atmetamos. Mes kalbame apie santaką Nevėžio su Nemunu, tai pagal mūsų direkcijos šios dienos davinius, tai yra viena iš saugiausių vietų Nemune. Mes su padidindumu stiklu žiūrime į tą kelio ruožą ir tas kelias iš viso tos atkarpos yra pats geriausias. Yra suženklintas, yra reiškiasi ir raudoni ženklai, ir mėlyni ženklai, ir Nevėžio santakoje yra pastatytas ženklas, kur apiplaukti seklumą. Laivo kapitonas 48 valandoms sulaikytas policijos nuovadoje, kol kas jokia kardomoji priemonė jam nėra paskirta. Kad jis buvo neblaivus, tai yra neginčiamai nustatyta, nustatytas lengvas girtumo laipsnis, taipogi neginčiamai nustatyta, kad įlipant nebuvo pravestas saugos instruktažas, taipogi pramoginėme laive nebuvo jokių saugos priemonių, kalbu apie gelbėjimos liemenės. Jisai turėjo licenciją, ne? Pirminiais duomenimis jis neturėjo licencijos, jis neturėjo teisės vairuoti tokios transporto priemonės ir neturėjo techninės apžiūros. Tragedijos aplinkybės aiškinasi prokuratūra, kol kas nei viena nelaimės versija nėra oficialiai patvirtinta.
Akibrokštas. Skaidrumo mokykla su prezidente Dalia Grybauskaite užsidarė nuo spaudos atstovų. Po kelias minutės trukusio šalies vadovės kalbos, BNS žurnalistas buvo tiesiog išprašytas iš patalpų. BNS žurnalistas nebuvo įleistas į su korupcija kovojančios nevyriausybinės organizacijos Transparency International Lietuvos skyriaus organizuojamos skaidrumo mokyklos renginį, kuriame dalyvavo prezidentė Dalia Grybauskaitė. Žiniasklaidos atstovams buvo leista dalyvauti per kelias minutės trukusias Grybauskaitės ir organizacijos Lietuvos skyriaus vadovo Sergejaus Muravjovo įžanginės kalbas. Vėliau prezidentės spaudos tarnybos atstovas paprašė BNS žurnalisto palikti renginį, aiškindamas, kad tai skaidrumo mokyklos organizatorių sprendimas. Nevyriausybinės organizacijos projektų vadovė Jurgita Trumpytė teigė, kad dėl renginio uždarumo buvo sutarta su prezidentūra. Dalia Grybauskaitė su dalyviais planavo susitikti neformaliam pokalbiui. Europos saugumo ir bendradarbiavimo organizacijos asamblėjoje susikibo Lietuvos ir Rusijos delegacijos. Skirtingų šalių politikai labiausiai nesutarė dėl situacijos Ukrainoje. Ko Lietuvos parlamentarai siekia dar kartą viešumon iškelti Krymo aneksijos ir kitas Rusijos agresijos problemas, pati Rusija kaltinimų purtose. Lietuva toliau kandžiojosi su Rusija tarptautinėse arenose. Europos saugumo ir bendradarbiavimo organizacija viena pagrindinių taiką užtikrinančių sąjungų pasaulyje. Nors tarptautinės politikos ekspertai priekaištauja, esą ši organizacija daugiau kalba negu realiai veikia, tai puikiai tribūna Lietuvai kas kart garsiai priminti pasauliui apie grėsmes kylančias iš Rusijos. Jeigu Jelcino laikais dar buvo įmanoma su Rusija kalbėti normaliai ir jinai stengiasi atsižvelgti į tarptautinės bendruomenės nuomonę. Tai dabar yra visiškai priešingai. Ponas Putinas, jis nori jaustis Europos imperatorium, jeigu nedaugiau gal viso pasaulio imperatorium. Ir todėl organizacija yra iš tikrųjų nuolatiniai, permanentiniai krizėje. Lietuvos parlamentarai Europos saugumo ir bendradarbiavimo organizacijos asamblėjoje dar kartą siekė atkreipti kitų valstybių dėmesį į Rusijos agresiją prieš Ukrainą, Krymo aneksiją, Rusijos kariuomenės laikymą Moldovoje ir Gruzijoje bei nesibaigiančią karo propagandą. Lietuvos parlamentarai pabrėžė, jog Rusija nuolatos meluoja Europai. Jų nuomonė yra šiek tiek kitokia nuo visų Lietuvos piliečių, nes jie gauna pakankamai apdorotą, prifarširuota informacija, kuri reikalinga Maskvai. Nereikia toli važiuoti, vat, sėdi posėdi taip pačiam asamblėjai, atsistoja Rusijos dūmos narys ir kai pradeda aiškinti, kad Rusija neokupavo, kad nesiuntė karių, kad neprisidėjo prie Krymo okupacijos. Nors stengiamasi atkreipti dėmesį į Rusijos agresiją nukreiptą prieš kitas valstybės, Lietuvą atstovaujantys parlamentarai pabrėžia, jog neišspręstos problemos ateityje gali persikelti į pačią Lietuvą. Lietuvos visos pataisos yra globalaus pobūdžio, bet jos netiesiogiai užtikrina ir mūsų saugumą, todėl kad jeigu mes kalbame apie tai, ką daro mūsų pašonė esantis didysis kaimynas. Ir jeigu mes tam priešinamės, tai mes priešinamės ir galimom grėsmėm savo šalies atžvilgiu. Realios priemonės, kaip kovoti su Rusijos keliama agresija, paaiškės NATO viršūnių susitikime Varšuvoje savaitės pabaigoje. Specialistai tvirtina, jog atėjo laikas nuo papildomų saugumo priemonių pereiti prie atgrasimo realiais kariniais pajėgumais, ginkluote, kariais ir gynybinėmis bazėmis. Kodėl Europa vengia investuoti į savo gynybą? Atsakymai tai sužinosite žinių pabaigoje, dienos komentare. Tęsiame žinias. Kauno valdančiosios koalicijos narių vieningo Kauno atstovai Seimo rinkimuose dalyvaus su Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjunga bei Lietuvos socialdemokratų partija. Apie tokį sprendimą šiandien pranešė organizacijos vieningas Kaunas valdybos narys Povilas Mačiulis. Kaip pranešė Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjunga, valdybos posėdyje pritarta, kad partijos sąraše daugiamandatėje apygardoje būtų keliami du vieningo Kauno kandidatai – Kauno miesto savivaldybės tarybos nariai Aušra Papirtienė ir Gediminas Vasiliauskas. Su Lietuvos socialdemokratų partija kandidatuoti ruošiasi profesorius Jonas Audėjaitis ir daktarė Rasa Šnapšienė. Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos pirmininkas Ramūnas Karbauskis džiaugiasi, kad du vieningo Kauno nariai nutarė dar labiau sustiprinti jų komandą. Tokį sprendimą palaiko tiek jie, tiek vieningo Kauno vadovybė. Pasak Karbauskio, vienas iš vieningo Kauno kandidatų bus sąrašo antrajame dešimtuke, kitas kiek žemiau. Vieningas Kaunas savivaldos rinkimuose pernai kovo gavo daugiausiai 17 vietų taryboje, tarp kurių ir mero postą.
Lietuviai oro keleiviai neišmano savo teisų. Specialistai tvirtina, kad per mažai gyventojų žino, kaip elgtis užsienyje įsigijus nekokybišką prekę ar paslaugą, praradus bagažą arba patyrus finansinių nuostolių dėl atšaukto skrydžio. Esą ne visos aviokompanijos nori dalinas informaciją, todėl oro keleiviai turi savimi rūpintis patys. Ne kiekvienas lėktuvais keliaujantis lietuvis rūpinasi savo teisėmis. Europos vartotojų centro atstovai teigia, jog vieni savo teisėmis domisi, kiti jas pamiršta, o treti yra pasiryžę atkakliai grumtis ir dėl kelių eurų kompensacijos. Pagrindinės problemos tai yra atidėti, atšaukti skrydžiai, vėluojantys skrydžiai, sugadintas ar prarastas bagažas. Įvertinant bendrą mūsų statistiką, per metus gaunama iki 4000 skundų būtent susijusių su šia problematika. Oro keleiviai dažnai nežino, kad galima gauti net 600 eurų siekiančią kompensaciją vien už tai, jog aviakompanija atsisakė jį vežti. Jei keleivis turi laukti kito skrydžio, jam avialinijos turi pasiūlyti nemokamą maitinimą, gėrimus, viešbutį, transportą bei ryšio paslaugas. O jeigu vėluojančio lėktuvo tenka laukti daugiau nei 5 valandas, galima susigražinti visas bileto išlaidas. Tačiau šias teisės primena ne visos aviakompanijos. Yra reglamentas 261, kuris numato kompensavimo ir pagalbos keleiviams tvarką, kurio aviakompanijos turi laikytis. Bet kaip žinome, praktiškai ne visą laiką aviakompanijos vykdo savo įsipareigojimus, nes iš tikrųjų neturėtume patys skundų iš vartotojų, jeigu aviakompanijos 100% užtikrintų jų teises. Specialistai atkreipia dėmesį, jog lietuviams neretai reikia paskatinimo, kad jie ryštųsi kovoti dėl priklausančių kompensacijų ar kokybiškų paslaugų. Patys keleiviai teigia, jog apie egzistuojančias privilegijas sužino per vėlai. Manyčiau, kol viskas gerai, per daug niekas nesidomi. O kai jau kas nors atsitinka, tada pradedame daugiau domėtis tomis teisėmis, bet viskas nuo kartų ir girdima, jeigu kažkam lagaminas dingo ar ką, jau nėra taip, kad visai nežinotum. Kaip ir žinau truputėlį, bet vienu žodžiu, ką žinau. Ta prasme, kad nėra, kada situacija papuolė realiai, tai būna problemas. Jeigu žmogus domisi, tai tikrai žino, nes informacijos yra pakankamai. Tuo tarpu ir aš maniau, kuri nesidomi ir laukia, ir liūdė, kad prarado bagažą. Vienintelis atvejis, kai aviakompanijos yra atleidžiamos nuo kompensacijų, yra tuomet, kai apie atidėtą ar atšauktą skrydį buvo pranešta likus daugiau nei 2 savaitėms arba skrydis negalėjo įvykti dėl ypatingųjų aplinkybių. Dėl kompensacijų keleiviai turi kreiptis pirmiausia tiesiai į aviakompaniją, o jai ignoruojant į Europos vartotojų centrą. Kauno pilies dauba tampa vis labiau populiarėjančią koncertų oazę, tačiau čia trūksta infrastruktūros. Masinių renginių metu žmonės lyg skruzdėlės kopinėja stačiais daubos kraštais, o neretai neatsargiai slystelėjus kojų šiems prireikia ir medikų pagalbos. Miesto politikai ieško išeities iš padėties ir kalba apie amfiteatrą, kuris galėtų čia atsirasti. Laikinojoje sostinėje nugriaudėjo tarptautinis festivalis Operetė Kauno pilyje, kuris pritraukė per kelis tūkstančius miestiečių ir svečių. Nors koncertas pavyko, tačiau patogumo žiūrovams pritrūko. Organizatoriai Lomoje išdėliojo 40 kėdžių, kur vietas gavo tik prieš kelias valandas atėję klasikinės muzikos gerbėjai. Kiti turėjo tenkinti sėdėjimo ant šlapios žolės ir išmindžioto žemės. Žmonėmis buvo nusėta visa Loma, o iš jos ištrūkti taip pat buvo problematiška. Per 2 dienas trukusi festivalį dėl didesnių ar mažesnių traumų į ligoninę pateko keletas žmonių. Mat moteris, vyrai ir vaikai slydo nuo aukšto šlaito. Kauno politikai svarsto, kad šioje vietoje būtina įrengti amfiteatrą pritaikytą masiniams renginiams ir koncertams. Kauno miesto savivaldybė ieško, kas įrengtų tribūnas Kauno pilies gynybinėme griovyje. Čia turėtų būti sumontuotos laikinos konstrukcijos, ant kurių per renginius būtų galima įrengti apie 1000 sėdimų vietų amfiteatrą. Rio de Janeiro olimpiadai besiruošiančiai Lietuvos vyrų krepšinio rinktiniai duotas startas treniruočių stovyklai Kaune. Treniruočių ciklą Jono Kozlausko prižiūrimi vyrai pradėjo beveik pilnos sudėties. Čia trūko tik Mindaugo Kuzminsko. Į Kauną persikėlusi vyrų krepšinio rinktinė didina apsukas. Prie prasidėjusios treniruočių stovyklos jau visa jėga pluša, vėliau prie ekipos prisidėjęs Domantas Sabonis ir Jonas Mačiulis. Tačiau keletos kandidatų vis dar trūksta. Rinktinės treneris pasakoja, jog nosies krapštyti nėra kada, būtina maksimaliai išnaudoti vyrų potencialą pasiruošime. Dabar sekančios 2 dienos mes turim grįžti prie aikštės įvairių gynybos variantų ir to pačiu polimo variantų, prie
įvairių zoninių paspaudimų ir bus ta pirma pradžia kaip ir į pabaigą. Mūsų laukia labai stiprus varžovas Venezuela. 2 metai iš eilės Pietų Amerikos čempionas. Jeigu už nugaros paliko tokios komandos kaip Brazilija arba Argentina, tai tikrai pajėgi komanda. Turinti vietą jau olimpinėse žaidynėse, tai bus pirmas labai toks rimtas išbandymas. Anot trenerio prie rinktinės prisijungęs Jonas Mačiulis demonstruoja itin gerą fizinę formą. Atrodo, jog jis net neatostogavo. Tad iš jo tikimasi ypač daug. Pats krepšininkas mano, jog poilsio atgauti formą jam reikėtų daugiau. Atrodo, tų traumų, jokių tokių nuovargio, galima sakyti, traumų nėra. Buvo čia tų traumų, nes pietis išnarintas, čiurna, bet tai čia grinai dėl to, kad kažkur tai dėl kontakto, ne dėl nuovargio. Taip, kad atrodo, pats organizmas dar laiko truputėlį, aišku, ir tą sezono metu nėra tas mano tas jau krūvis labai didelis, toks kaip, sakykime, rinktiniai virš 30 minučių sezono metu gaunasi, nežinau, gal kokie 15 minučių. Domantas Sabonis šiemet juda itin greitai, alinantis bet sėkmingas sezonas, kelios dienos poilsio, kelionės į NBA klubų individualias treniruotes, svaiginantis sėkmė NBA naujokų biržoje ir Lietuvos vyrų krepšinio rinktinės stovykla. Tačiau net ir lydint sėkmei, vaikinas kiekvieną dieną stengiasi pranokti pat save. Dabar jau, man atrodo, savaitę su rinktinė, žiūrį patenkintas, galiu vėl būti čia su geriausiais Lietuvos krepšinių žaidėjais ir kol kas dabar treniruotės viskas gerai. Aš kiekvieną dieną per treniruotės bandau dirbti ko geriau, kad treneris pamatytų ir bandysiu žaisti ko geriau. Pasiruošimo olimpiadai įsibėgėjant vis dar neaišku, ar šiemet rinktiniai padės Donatas Motiejūnas. Jau aišku, jog šeštadienį į Lietuvą grįžta Mindaugas Kuzminskas, patekęs į NBA vyrų krepšinio rinktinę Kaune draugiškose rungtynėse savo jėgas išbandys Liepos 18 dieną. Nelaimė Kauno areštinėje. Sulaikytasis prieš save pakėlė ranką. Deja, bet išgelbėti jo gyvybės medikams nepavyko. Į areštinę anot policijos pareigūnų sulaikytasis pateko vien todėl, kad švenčių bei poliso dienomis Kauno tardymo izoliatorius nepriima nuteistųjų. O šis vyriškis buvo ieškomas Alytaus apskrities policijos, kaip besislapstantis nuo Kauno apylinkės teismo skirtos 4 mėnesių laisvės atėmimo bausmės už pasikėsinimą įvykdyti vagystę ir buvo sulaikytas policijos patrulių Liepos 5-osios vakare, jau po darbo valandų. Liepos 6-osios vidudienį buvo pastebėta, kad jis sukniubęs uždėto ant kaklo diržu, pasinaudota ne tik šiuo, bet ir patalpoje esančia drabužių kabikla. Areštinės darbuotojai dar bandė savižudį gaivinti, iškviesta ir greitoji, tačiau medikams beliko konstatuoti iš šio jauno vyro mirtį. Šiandien tragiškai gyvenimą baigęs nuteistasis turėjo būti pervežtas į Kauno tardymo izoliatorių, kur jis ir turėjo patekti iš karto po sulaikymo. Anot Kauno apskrities vyriausiojo policijos komisariato viešosios tvarkos valdybos viršininko Remigijaus Tuko, areštinių veiklos taisyklėse nėra nurodyta, kad uždarant sulaikytosius į areštinę, iš jų turi būti paimti kelnių diržai ar batų raišteliai. Aš nesuprantu, va dabar visi užsiciklino ant tų diržų. Reiškias, ne, nėra numatyta taisyklėse, kad visi diržai būtų išimti, taip kad žmogus gali su jais būti. Nepaisant to, dėl savižudybės pradėtas ne tik ikiteisminis tyrimas mirties priežasčiai nustatyti, bet ir tarnybinis patikrinimas dėl areštinės darbuotojų veiksmų. Netrukus sinoptikų informacija, bet prieš tai dienos komentaras ir atsakymas į klausimą, kodėl Europa vengia investuoti į savo gynybą. Malonaus vakaro kartu su INI televizija. Turime pripažinti, jog NATO yra pagrindinė organizacija, NATO yra svarbiausias veikėjas, priimantis esminius sprendimus, todėl NATO viršūnių susitikimas Varšuvoje ir bus turbūt kertinis šio mėnesio įvykis. Tuo metu ESBO, na, yra vėlgi platesnis formatas, bet tai labiau diskusijų vieta ir galimybė galbūt iškelti tam tikrus klausimus ne pačiame aukščiausiame politinėme lygmenyje. NATO yra labai priklausoma nuo Jungtinių Amerikos valstijų, nes jos sudaro maždaug 3/4 NATO karinių pajėgumų, tai yra nebijotinai galingiausia karinė valstybė ir maždaug tiek pat finansinių pajėgumų. Tad akivaizdu, kad labai didelė dalis NATO veiklos priklauso būtent nuo vienos valstybės. Ir iš tikrųjų reikia pripažinti, kad Europa, ypač pastaraisiais dešimtmečiais po šaltojo karo, šiek tiek pamiršo, kad gynyba ir saugumas yra svarbios politikos sritys, kurios neturi nublankti prieš socialinius klausimus ir kitus dalykus, kurie galbūt dažniau sutraukia visuomenių dėmesį.
ir galbūt pasireiškia rinkimuose. Deja, dabar situacija yra tokia, kad NATO mediana finansavimo yra maždaug tik taip 1,2% nuo BVP, kai tuo tarpu visos NATO narės yra seniai sutarusios, kad 2% nuo BVP yra ta riba, kuria turi būti palaikoma. Ir tai labai skiriasi nuo Jungtinių Amerikos valstijų, kurioje finansavimas yra daugiau negu 3,5% nuo bendrojo vidaus produkto. Tad akivaizdu, kad viena iš žinių arba vienas iš pagrindinių debatų objektų ir Varšuvoje bus tai, kad Europa taip pat turi prisimti didesnį atsakomybę už savo saugumą ir šalis narės turi suvokti, kad niekas kitas už jos to nepadarys. Čia galime pasidžiaugti Lietuvą, kuri per kelerius metus nuo padėties, kai buvome prieš paskutiniai pagal gynybos finansavimą, nes jis siekė mažiau negu 1% nuo BVP, pakilome į pirmąjį dešimtuką, pasiekdami 1,5% ribą. Mes matome, kad jau vyksta pokyčiai, galbūt jie nebūtinai iš karto pasireiškia finansinėje ataskaitoje, bet jie pasireiškia politiniuose sprendimuose. Matome, vokiečiai siunčia karius į Baltijos valstybės, vokiečiai didina karinės pajėgas, Lenkija vykdo labai didelę ir svarbią karinę reformą, vėlgi puikiai suvokdama, kad grėsmės yra realios ir kad gali tekti ginti netgi savo valstybę. Penktadienį naktį lietaus tikimybė nedidelė, dieną dangų aptrauks lietaus debesis, kai kur galima perkūnija. Vėjas po truputį nurims, pūs iš vakarų pietvakarių pusės 8-11 metrų per sekundę greičiu. Naktį temperatūra bus 13-17 laipsnių, įdienojus laikysis 18-19 laipsnių šiluma.